Marksizmo teoretikas. Na va, ir nugaišo prancūzas, tarė Leonas, kai nutilus varikliui nustojo riedėjusi erenukė. Kas nutiko, Leoniuk? Paklausė greta snauduriavusi žmona. Nežinau, bet manau, be rimto remonto mašina iš vietos nepajudės. Ir ką dabar darysim? Skambinsi į servisą? Laimutė, šiandien sekmadienis, koks servisas, atsakė vyras. Beje, ar tu pameni tokį broniuką, mano klasės draugą? Ta Vilkaviškietį? Pamenu. Ir jo žmona Nijolė, žurnalistė, gerai pamenu. O ką? Taigi jis automechanikas, tuo jam paskambinsim. O kada jį paskutinį kartą matei? Na, gal prieš 10 metų. Ir tu pameni jo telefono numerį? Nepamenu, bet visada su savim vežiojos užrašų knygelę su telefonų numeriais. Tuoj surasiu broniuko numerį. Bičiulis atsiliepė iš karto. Supratęs, kas skambina ir kas nutiko, pasakė tuoj atvažiuosiantis, o atvažiavęs tarė. Neketinu, brolau, mašino knaisiotis. Nutemsiu tavo prancūzą į serviso kiemą ir rytoj mano vyrukai jį atgaivins. Rytoj, prabilo Laima. O kaip mes šiandien pasieksim namus Kybartuose? Ogi niekaip, nusišypsojo broniukas. Žinai, poniute, labai gerai, kad judu čia užstrigot ir Leonas paskambino, nes ir vėl būtumėt Vilkaviškiai nenustodami į savo Kybartus nubildėję. Dabargi keliausim į mano dvarą. Nijolė su sūnum pažadėjo parūpinti šašlykų, tad susitikimo proga pauliavosim ir namo keliausit pernakvoję mano palociuose. Oi, broniuk, atsiliepė Leonas, koks tu buvai, toks ir likai. Savo sodybos pakraštyje broniukas kadaise pasodinę eilę liepaičių. Besibaigiančio birželio saulės spinduliai dabar žaidė kvapais svaiginančiuose liepžiedžiuose. Galingais tapusių medžių pavėsyje įsikūrė šeimininkai su svečiais alų girksnojo, šašlykus kramsnojo ir prisiminimų brydėm vaikščiojo tol, kol atplaukė tamsus debesys kažkur nudangino saulę. Kai trinktelėjo perkūnija ir pabiro lašai, teko skuosti po stogu. Pamačiusi kambaryje po dideliu paveikslu, kuriame buvo pavaizduotas smuiku griežiantis senukas, stovintį pianiną, Laima paklausė. Ir kas iš jūsų skambina? O visi, išskyrus mane, atsakė broniukas. Labiausiai Nijolė. Na ir sūnus muzikos mokslų ragavo, o aš tik jų nervais sugebu pagroti. Nijolyt, paskambink ką nors, paprašė Laima. Ji ne tik paskambins, tarė broniukas ir kreipėsi į žmoną. Padainuok, širdelę, mūsų mėgstamą dainą kraštietės Lakštingalo žodžiais. Ir netrukus svečiai išgirdo. Nemune ledai išplauks, obelys pabals, parimok, manęs palauk prie baltos obels. Kai Nijolė baigė dainuot, Laima prišoko prie jos, apkabino su šūkiu. Pasaka, tu genijus, kodėl pasirinkai žurnalistės kelią, tugi galėjai tapti operos soliste? Galėjo, vėl už žmoną atsakė broniukas, jei nebūtų, jei koja pakišęs marksizmo teoretikas. Ką? Duetu nustebo sutuoktiniai. Papasakok svečiam tą istoriją, paragino žmona broniukas. Tegu jie žino, kas tave privertė atsisveikinti su konservatorija. Dar kai Nijolytė lankė muzikos mokyklą, mokytojai pastebėjo iš visų moksleivių išsiskiriantį jos balselį. Ir kai mergaitė baigė mokyklą, linkėjo jai būtinai pasibelsti į konservatorijos duris. Nijolė pasibeldė, lengvai įstojo. Su ja ėmėsi dirbti vedantieji vokalo specialistai, matantys merginoje būsimą operos solistę. O tuomet, kaip ir visose tarybinėse aukštosiose mokyklose, konservatorijos studentam buvo dėstomas dar ir savotiškas tikybos kursas – marksizmas-leninizmas. Vilniaus konservatorijoje ta tikybos
Ta tikybą dėstė tamsių bruožų. Po juodą trumpą plaukę barzdelę smakrą slepiantis vyriškis, paskaitų metu mėgęs marksizmo teoriją paskaninti nešvankiais paistalais, skirtais auditorijoje sėdinčioms studentėms. Na, o laikyti jo disciplinos egzaminą kiekviena mergina pradėjo kaip jis teigė, be svetimų ausų. Auditorija tuomet prieš save matyti jis norėjo tik vieną studentę. Ištraukusi bilietą, Nijolė pasakė dėstytojui galinti iškart be pasiruošimo atsakinėti ir pabėrė žodžius tarsi žirnius, tikėdamasi pelnyti mažiausiai ketvertą. Tačiau dėstytoja, kaip ji netrukus pajuto, nelabai domino tai, ką studentė kalbėjo. Jis tiesiog begėdiškai spoksojo į ją ir staiga pertraukęs kirto. Nesąmonės plėpi, panelė. Eik ir rimtai pasiruošk egzaminai. Į nustėrusios studentės klausimą, kada ji galėtų egzaminą perlaikyti, atsakė ne iš karto. Išsiėmęs iš portfelio užrašų knygelę, pasklaidęs jos lapelius ir pakasęs pakaušį, tamsiomis medžiotojo akimis sugavo laukiantį merginos žvilgsnį, tarė. Laikysi kitą savaitę. Tik ne čia, o Palangoje, kur aš jėgų semsiu sanatorijoje. Rytoj tau pasakysiu, kokiu adresu ir kada turėsi Palangoje ateiti. Niekam, net geriausiam draugėm nepasakė Nijolė, kur ji turės pakartotinai laikyti marksizmo-leninizmo egzaminą. Visada kruopščiai konspektavusi, ką girdėdavo paskaitos metu, kasdien iki išnaktų skaitė užrašus ir į Palangą išvyko tikėdamasi, kad sugebės tinkamai atsakyti į bet kokį bilieto klausimą. Kadangi pagal dėstytojo parėdimą egzaminą turėjo laikyti vakare jam iš pliažo parėjus, nakvyniai apsistojo pas čia gyvenančią vienišą tetą, tėvo seserį. Dėstytojas pasitiko ją 2 vietų kambaryje, sportiškai apsirengęs, gražiai apkirptas, kruopščiai nusiskutęs. Kai priėjęs pabandė merginą apkabinti, ši atšokusi pajuto nuo jos sklindantį alkoholio tvaiką. Nujausdama, ko jis ją čia įsiviliojo, tačiau dar nenorėdama tuo patikėti, atsisėdo prie konjako butelio ir spalvingų tortų papuošto stalo paklausė. O gal aš nelaiku atėjau? Jūs laukėt svečių? Laiku, mielutė, atsakė dėstytojas, atsisėsdamas priešais. O brangių svečių jau sulaukiau? Gal prieš egzaminą su viešne po taurelę konjako išlenksim? Ačiū, bet pirmiau egzaminas. Kai jį išlaikysi ir jūs savo rankai rašysit pažymą, tada sutiksiu konjako taurelę jį aplaistyti, dėstė studentė. Ir išsiėmusi iš rankinuko, stumtelėjo link dėstytojo mėlynais viršeliais studijų knygelę. Aš noriu traukti bilietą. Gerai, subruzdo dėstytojas ir paskleidė ant stalo šūsnį lapelių. Gali traukti ir garsiai perskaityti klausimą. Kokį vaidmenį marksizmo-leninizmo teorijos kūrėjų gyvenime atliko dailiosios lyties atstovės? Perskaitė Nijolė. Nepasimetė, ištarė. Bet jūs savo paskaitose šios temos nepalietėt, todėl aš jį nesugebėsiu atsakyti. Galiu traukti kitą bilietą. Prašau. Kokį vaidmenį marksizmo-leninizmo teorijos kūrėjų, pradėjo skaityti studentė, tačiau supratus, kad ir kitame biliete toks pat klausimas, sustojo, paklausė. O kodėl ir antras bilietas toks pat? Gal man trečią trauk? Ir tada dėstytojas stumtelėjo link studentės rankų visus bilietus sušnipštė. Gali iš karto visus trauk, jie vienodi. Nesugebė atsakyti? Tada įdėmiai paklausyk ir jei nesi visiškai durna, suprasi, kokio atsakymo sulaukęs parašysiu tau 5. Atsilošęs ir krenkštelės, dėstytojas ėmė dėstyti. Taip jau motulė gamta paliepė, kad vyrams proto galiūnams jėgų suteikia moterys, tik jokių būdų ne viena. Puikią žmoną Ženi turėjo Karlas Marksas, tačiau jėgų šaltinių jis surasdavo tik suartėjęs su kitomis moterimis. Nieko blogo negaliu pasakyti apie Vladimiro Lenino Nadeždą, tačiau istorikai deja nutyli, kad ir jis jėgų pasisemdavo kitų moterų glėbyje.
Jau supratau jūsų gilią mintį, pertraukė dėstytojo kalbą, kurią vėliau pavadins paistalais Nijolė. Taigi nesu visai durna. Supratau, kad jūs save matot pasaulinio masto teoretikų gretose, ruošitės nūdienos sąlygomis vystyti jų teoriją, tikėdamasi sulaukti tos dienos, kai jūsų vardas bus įrašytas greta Markso ir Lenino. O kad taip atsitiktų, jūs vedę žmogus norite semtis jėgų lovoje su studente. Nepavyks. Aš išeinu ir tikiuosi daugiau jūsų nepamatyti. O atminčiai apie tokį įdomų mūsų pabendravimą susišluoju visus ant stalo paskleistus bilietus. Gal kada nors jais susidomės prieš mane sėdinčio ateityje garsaus teoretiko biografai. Kai Nijolė pakilo, dėstytojas suriko: Durne, palik bilietus ir žinok, kad išlaikysiu mano egzamino nebaigsi konservatorijos. Iš sanatorijos pastato iššokusią Nijolę pasitiko lengvas, tingiai purškiantis lietutis. Kad diena troško lietaus, mergina pajuto dar Vilniui besiruošdama kelionę į pajūrį, todėl pasiėmė lietsargį. Tačiau dabar neketino jo išskleisti. Prausdamas veidą, lietus, tarsi geriausias draugas, ramino ją įkaitinta begėdiškai tiekštų žodžių marmalynės. Naktis pasteta, nežadėjo miego. Tik paryčiais, nusprendusi, kad konservatorijoje su tokiais dėstytojais jai daugiau nėra kas veikti, Nijolė užsnūdo. Niekam nieko nepaaiškinusi, jau kitą dieną atsiėmė dokumentus ir ėmė ruoštis stojamiesiems egzaminams į universiteto žurnalistikos fakultetą. Tai bent istorija, nutilus Nijolė tarė Laima. Ir niekada nesigailėjai būsimos operos solistės garbę iškeitusi į žurnalistikoje? Niekada. Būtent žurnalistikoje radau save. Žinoma, anoje, kovingoje. Dabartinėje pageltonavusioje nesugebėjau pritapti. O tą tave privertusi iš konservatorijos pasitraukti lovų marksizmo teoretiką po to neteko sutikti, paklausė Leonas. Teko. Tik vieną kartą. Po daugelio metų jį sutikau Šakiuose, kai prie autobusų stoties buvau atidengiamas paminklas Vincui Kudirkai. Man rodos jis mane pažino, nes kai mūsų akys susirėmė, krūptelėjo. O tuos tada susižertus bilietus išsaugojai, to marksizmo teoretiko biografijos tyrinėtoja, šypsodamasi pasidomėjo ir Laima. Darko, išsaugo tokį šlamštą. Tada dekanui į rankas įteikiau ne tik prašymą išbraukti mane iš studentų sąrašų, bet ir prie jo prisektą voką su tais bilietais ir rašteliu. Su svajonė tapti operos soliste atsisveikinu, nesugebėjau atsakyti šios konservatorijoje dirbančio perspektyvaus marksizmo-leninizmo teoretikos tobulintojo klausimus.